Vat Sūrski, ar pritarėt? Vat mano nuomonė tokiai, kad vis dėlto rinkimų didžiausia pralaimėtoja yra ta Lenkų rinkimų akcija. Nepritariu. Bet gerbiamiam Lenkam, žiūrėkit, pritruko tik 0,1% iki tų 5% tos kartelės. Tai labai pasisekė, kad pritruko. Nereikės žmonėms niekam ten nei būti ministru, nei ten kloti asfaltą kažkam nereiks. Galės užsiimti savo mėgstamą veiklą, ten tušinti bygošą, ten skanauti zubrovką, rašyti eilės. Litva očys namoje, pasiimti kamazo padangą, darželį po balkonų pasidėti ir nezabūtkas auginti su baba. Dzień dobry, pan. Nu ko sustojom, judinkitis. Mes Lenkai pastarojame tu labai prastai judam. Net aukščiau 5% kartelis mes šiais metais nepakilom. Fui. Atsiprašau. Gal žinai, dėl ko mūsų tas neįvinis susirinkimas sušauktas? Matyti, dėl to ir sušauktas, kad nepraėjo 5% daugiai mandatai. Nu tai ką čia neaišku, jeigu nepraėjom, tai namo, čia viskas yra aišku, siniai. Aš pan galvoju, kad mes nuo šiol nebūsime Tomaševskininkais. Tapinas Vilnio krašte yra įtakingesnis už Tomaševskį. Tai ką, tai mes dabar turėsim būti tapinasikais ir mokėti tapinai kiekvieną mėnesį po dorelį? Nu, labai humaniškas vokestis, patriotas arba patrionas. Da! A, ko? Dzień dobry, panovi. Labai malonu, kad susirinko tokį šlapiako suorų. Nu, ta, kaip sakosi, galim pradėti Lenkų susirinkimą. Vilno na... Ne. Kol kas dar tik dvi apygardos, nu, tik Soličnikai ir Medinikai. Panovi, aš jums noriu pasakyti, kad vat man atėjo tokia idėja ir labai očivyščia, kad pan Tomaševski... Nu, rinkimai parodė, kad pan Tomaševski mūsų nevaldo. Rimtai? Tai mes dabar galim balsuoti iš ką norim? Viešpatį, koks palengvėjimas. Nu, aš ginu jaunysis, prisipažinsiu, su širdį liberalas. Ir kaip man būdavo sunku, kai vis naujos liberalų veislės atsiranda, aš negaliu už jūs balsuoti. Nu, gerai. Atvirumas už atvirumą. Man visada patiko profesorius Liandsbergas. Ir aš turiu dvi svajonės. Nuvažiuoti į Čenstachovą ir įstoti į konservatorių partiją. Ne būtinai tokia eilės tvarka. Čichau, panovė, kokį Čenstachovą? Priprašom. Kokie liberalai? Panovė, mums reikia sukurti krūlinkų partiją. Be Kolorado juostelių, be Lukašenkos garbintojų ir be Sputniko propagandistų. Nu to tak, nu to normaliai paprasta partija. Nu to tak, o čia vyščia, mums reikia įsivaduoti nuo Tomaševskio vratinklio. Pritariu! O to ir aš pritariu, ne. Bet Alipan pats negali įsivaduoti. Jak to tak? Nu ką, tai ta. Taigi jūsų žonkos įso dirba lenkiškam laikraštį, kurį valdo pan Kaminski. Kuris yra pan Narkevič, vaiko ir krikštų sūnaus tėvas, kurio žmona, Tamaševskio žmona, yra sesės ir abi dvi dirba pas Tamašūninį patarėjo Seime. O! A pan teisus! Jūs pan kaip reikiant įsipainiojasi Tamaševskio voratinklį. Bet pan jūs juk dirbate kuraikų globos namuose. Nu, to co? Co? A, globos namų direktorės brolis yra Kaminskis švogeris ir Narkevičiaus patarėjo sūnus, kurio žmona turi sesę, kurios vyras dirba tam pačiam Lenkų laikraštį, kaip ir mano žonkos esu kartu su akcininkas iš mamos pusės, kuri dabar Tamašūninis patarėjo Seime. Nu, bet panovė jūs reiklimpė. A pan bini kitoks? A pats nedirbate viešojo įstaigoje, ką? Kurios steigėja yra Marija Rekst, kurios kuzenka yra jau minėta globos namų buhalterės dukra ir žmona su vyru, kurios Lenkų laikraštėje dirba reklamos vadybininko kartu su Kaminskio švogerio dukros motina, kurios sesė yra globos namų direktorės brolio žmona ir dar Tamašūninės patarėja Seime. Nu, panovė, tiesą pasakius, jūs pasakėt
Tiesa. Du stipriausi mazgai pasaulyje yra lenkiškas kraujas ir katalinkiškas santoka. Taip, ir šitais mazgais pan Tomaševski mus visus pririšo prie savęs. Tu čia mes visi susiję. Pradedant nuo Jedinskį, tada Kaminskį, Lapinskį, Godlevskį, Kempinskį, Dupinskį, Bizdinskį, Pukalinskį, Širinskį. Ne giminė. A tada Kindzikovskį, Kolbasovskį. Ir da nepamirškit linijos Tomaševskį, Lukaševskį, Karčevskį, Darčevskį ir Filiakovskį. Ir dar Nargevičius, Sinkevičius, Mickevičius, Daukševičius, Dramblevičius, Papugovičius, Linkevičius, Zaikevičius, Vilkevičius ir Renata Cetacka. To tak? Va čiebė ir achtung, achtung. Panovė, ždaisi mne, Georgijos mazgas yra ne toks painus, kaip Lietuvos Lenkų voratinklis. Jo, jo. Ir svarbiausia, visi galai kaip į vandenį. Protestuoju. Jeigu visi galai būna įžyvico alų. Nu, šitas ryšys yra dar stipresnis negu su Tomaševski. Klausykit, panovė, a yra lenkų, kurių Tomaševskis nebūtų įpainius į savo ratinklį? Aišku, yra. Jie net savo atskirą pavadinimą turi. Kokį? Ne Vilno lenkai, a Volni lenkai. Tabiš laisvi ir honoravi. Šlektas. O, nu, gaila, kad tai ne mes. Nu, tai ką mus belieka, nu, žyvi celaus. Nealkoholinio atšyvyščia. Nealkoholinio. Nealkoholinio. Panovė, tikras nemnepas. Ainam. Negaliu jau sulaukti, kad tą pilną pirmą gūrštį padarysiu.